Nedomina? Sveiki, aš Linas, vyrų plaukų stilistas. Ačiū už palaikymą prie tam video. Ir aš jūsų buvau paprašęs, kad parašykit kokių nors idėjų, ar kokią man užduotį, kur surasti žmogų, ar kokią šukuoseną padaryti. Tai aš išsirinkau vieną komentarą. Lauros, ji parašė. Labai fainas video, duodu tau iššūkį, kad surastum, kas norėtų nusikirpti muletą. Šiaip skamba užduotis tikrai gan sudėtingai. Jeigu aš pridėsiu prie kiekvieno žmogaus, realiai labai daug žmonių reiks prieiti. Ir šiaip labai būtų sunku surasti, tai aš sumašiau pasidaryti plakatą. Realiai nusipirksim whiteboardą, kad galėčiau panaudoti ir kitose video. Galvoju, pasirašysiu, kas nori nusikirpti muletą, kažką tokio ir tiesiog laikysim mieste ir žiūrėsim, gal kažkas prieis. Aišku, gal tuo pačiu metu ir pats pamėginsiu dar kažkiek laikydamas paklausinėti, gal kažkas nori nusikirpti. Ką vyksim į parduotuvę, bandysim surasti baltą lentą. Šiaip nepatikėsit gal, bet yra ganėtinai sunku rasti, kad parduotų šiandieną, tą pačią dieną. Realiai internetą kiek žiūrėjau, tai visur ten kažkada pristatys sandėliuose. Tai dabar turim vieną parduotuvę, kurioje galimai yra lenta ir galimai man tiksės dydis. Ką atrodo, radom lentučių. Tik dabar yra tokia biški dilema. Pirkti šitą. Šitą šiaip gero dydžio atrodo, jeigu taip laikyčiau. Arba pasimčiau ir kaip nors taip. Primetu, turėtų būti gera. Arba yra opcija dar viena mažesnė. Mažesnė, pigesnė. Tai čia tokia dilema yra, bet spėju, kad per maža šitą. Nelabai matysi, gal nebus tokio efekto. Tai imam šitą, ne? Kaip sakai, Danai? Manau, didesnė. Didesnė? Ok, imam didesnę. Mums tada reikės dar markeriukų. Klausimas kokių, bet aš galvoju, paimsim raudoną, mėlyną ir juodą, padarysim Barber Polo ženkliuką, kad biškai būtų aiškiau, ką darom. Sveiki. Čia toksai dar keistas klausimas, mes filmuojam YouTube tokią laidą su kirpimai susijusią ir mes šiandieną ieškom šukuosenos muleto. Nežinau, domintų galbūt apsikirpti nemokamai į video. Čia toks biškai random pasiūlymas, bet taip, pamačiau ilgus plaukus, galvojam pasiūlysim. Tai atsakymas spėju ne. O iki kelių dirbat? Iki pabaigos. Kada yra pabaiga? Kelintą valandą? Kažkur 10 grįžti. Nu, biškai per vėlų. Šiaip galvojau, kad gal pavyks netgi labai greit pačioj pradžioj video suras žmogų, bet žmogus dirba iki 10 vakaro, tai neturim tiek laiko, tai varom paišyti mūsų lentą ir ieškosim žmonių miestą. Turim tik vieną problemą, leidžiasi saulė. Turim mažai laiko, realiai turim gal 2 valandas tik surasti žmogų, padaryti mūsų, kaip sakant, plakatą, posterį ar kaip čia įvardinti mūsų tokią lentą, bet žiauriai laikas spaudžia, tai skubam. Ok, tik yra problema, kad nesu didžiausias dailininkas, tai mums reikia ant jo daikto sutalpinti žodžius, aš manau, kas nori apsikirpti muletą arba mulet, nežinau, gal angliškai palikti. Ir spėju, gal nupiešim Barber Polo, kad toksai būtų aiškus. Ir nepreitų žmonės, kurie nori tiesiog apsikirpti, bet mums reikia specifiškai muleto. Kaip sakai, matys žmonės normaliai? Gražiai visai atrodo. Arba toksai būsi. Ok, galiu pasakyti, šiaip yra biški ir nejaukų daryti šitą bairį, bet bandom. Sveikas, nedomina? Ne? Mergaitė šauna muletą? Wanna mulet? Nedomina? Nedomina? Jebra, norit? Sutiktum? Pafrešinsim tau, tu jau turi muletuką? Bet jam reikia aptrumpinti, aš sakau. Aš irgi sakau, reikia. Ką turi? Gal, ką žinau, man viskai reikėtų. Tai žiūrėk, pagrindas, ką mes tau padarytumėm, jeigu ir nenori daug labai nutrumpinti, galime atfrešinti viską. Esmė yra mano challenge'as, man davė challenge, kad man reikia nukirpti muletą, keltom rankom. Gerai. Nebaisu į pas nepažįstamų mašiną sėsti. Ne, labai kažkaip. Gerai. Koks tavo vardas šiaip? Matas. Matas? Labas, Matai, dar kartelį aš Linas. Tai šiaip mus išgelbėjai, nes mums čia buvo likus jaučiu koks pusvalandis iki saulės nusileidimo ir galvojom, kad realiai jau bus sunku padaryti. Išpildyti video, žinai, tai mums išgelbėjai. Einam čia. Lop. Čia tokie vat išmanus liftai, iš tikrųjų, kai čia vat atsikraustam, tada tik pirmą kartą pamačiau tokį liftą. Prašau, užeik. Žiūp, įsileidžiam operatorių irgi. Filmuojam vėl. Sveikas. Lop. Tabukas ir tau. Gerai, bėgam mes toliau, mes čia kaip ir dabar rekordinam. Nori gal iš vas šiaip atsigert? Vandens, vandens. Gerai, einam ir aš tau to atnešiu vandenuko. Žiūrėk, mūsų kėdutė buvo iš čia. Okay. Prisės, tada pasišnekėsim viską, apsitarsim. Sveikas atvykęs į kėdę. Tai šiaip žiūrėk,
aš tau patarsiu, duosiu patarimų, viską, kaip tu geriau susistailinti, kaip geriau nukirpti, bet pradžiai padarom taip. Tu man pabaigyk papasakot, galbūt yra kas tau nepatinka tavo šukuosenai, gal yra kas tavo nuomonė yra per ilga, per trumpa, kad aš suprasčiau, kas tau daugmaž patinka ir tada aš jau pamėginsiu tavo mintis sudėti protingai, taip sakant, sistemingai, kaip reikia nukirpti ir papasakosiu tau ir tada mes sutarsim arba cancelinsim ir, iš esmės susikalbėsim, gerai? Gerai. Nu, aš manau, reikėtų čia patrumpinti, nes pas mane labai kažkaip pradėjo iš šono šitėti ir man... Ok, tai šitą vietą tau mažiau patinka. Jo, man labiau patinka, kai nežinau, kaip man bus. Ok. Tai iš esmės tas, tie plaukučiai, kurie išsikiša, tu apie juos šnekėjo, ne? Tęskas toliau? Nu, aišku, gal čia reikės dar biškai priekį vos, bet ne per daug, nes kad man į akis nekristų, nes nepatogu, kai kažką sportuoja arba belenką kito veikia. Šonuose, tai nežinau, aš šiaip, pavyzdžiui, dažniausiai, kaip mane apkirpdavo, tai būdavo, kad apkirpa čia beveik, taip, nežinau, ne nuliuko, bet, taip jau, kad mažai, bet aš norėčiau, kad... bet aš norėčiau, kad bent, kad biškai patrumpinti, bet ne per daug, nes po to labai taip, labai jau taip atrodo, kad nebėra plaukų ant šono. Ok, tai visiško, pavyzdžiui, nulio šitoj vietoj tu ir nenori. Ne. Norėtum, pavyzdžiui, kad dėkim nuo pirmo numeriuko, kad būtų trumpa, bet dar būtų biškai pilkumo. Jo, bet dar toks perimas, kad taip būtų, taip. Ok. O patinka, kad tau šitie plaukai užkrenta ant šono? Ar norėtum, kad čia biškai būtų siauriau? Kaip tau gražiau žiūrėti? Kai yra čia masės ir skrajoja, dėkim tavo viršus minimaliai? Ar kai yra prispausta labiau? Kai skrajoja. Kai skrajoja, ne? Aš manau geriau. Ok, tai pagrindas, ką mes tau padarysim tada šiandieną, tai biškai pamažinsim patį perimetrą šitų vietų, pačią masę. Aš pažiūrėsiu, kad gražiau kristų, bet nėra idėja, kad labai nutrumpinti, nes spėju ir nenori, ne? Tada patį disconnectioną irgi paliksim, bet pagrindas atprešinsim čia ir patį perimetrą praeisim. Ok? Tai senai jau skaitini šiaip? 3 metus jau. 3 metai? Ką gerą mokė? Mokė klipą? Jo. Gerai. Šitą vieną triuką jaučiu ir žinau. Kažkada esu bandęs papolinti, ne? Yra toks terminas. Aš seniau prieš daug metų visai jau su BMX važinėjau. Nesi bandęs važiuoti? Ne, neseniai kartą. O kodėl skaitai labiau patraukia negu BMX-ai? Nežinau, man kažkaip atrodo, su BMX labai lengvai galėjau užsimušti, tiesiog atrodo, man kažkoks jausmas, kad tu kaip į rėmą kažkokį, su visų rėmų važiuoji ir negali kaip nuskait, tiesiog paimi nušokti taip lengvai. Ok, tai tipo dėl traumų, kaip sakykime, ne? Aišku, skait irgi atrodo, gal net irgi labiau nepavojingiau gali, bet man kažkaip atrodo, su BMX aš užsimušiau lengviau. Jeigu ten šokį visokius ten darai, aš nežinau, vipus ar sprinti ten. Atrodo labai lengva gali tiesiog netai paleninį ir nukrenti žiauriai. Ok. Kokią esi didžiausią traumą turėjęs su skaito? Kažkokį bent jau? Tai kulkšnies, taip kaip ir koks ten tų raiščių patempimas ir manau, gal tai net biškai buvo taip stipriai. Gal net nežinau, ar buvo įlūžę, bet manau stipriai tai sumušta labai jau buvo. Nes visa tiesiog mėlyna buvo ryštinis koja. Aišku, ir mažesnių yra ten buvę traumų, bet sugyja jos ten greičiau. Aš ką su BMX pamenu, kai pats važinėdavau, tai labai dažnai būdavo, kad blauzas taip nusidaužau nuo tipo pedalo. Toks mano pagrindinis jaučiu. Aš su skaitu irgi anksčiau, kai taip pradėjau, ten kojas tokių blauzdas, kelius, taip labai man varydavo. Bet dabar kuo toliau, tai jau kažkaip ir išmoksti kristi ir viską, tai nebe taip jau susimuši. Tai žodžiu, išmokti kristi yra įmanoma, ne? Jo. Tiesiog tu pajunti, kada tu turi nušokti tiesiog nuo tos lentos ir BMX-o ir manau, netokia didelė rizika, kad tu susimuši. Kiek laiko buvai nesikirpęs prieš mužą tą pirmą? Manau, gal pusę metų. Pusę metų? Jo. O tai nesikirpai šiaip, tipo, nes tingėjai ar norėjai specialiai atpauginti kažką ilgiau? Aš šitą 22 metų vasarą su draugais per vieną draugų gimtadienį šitą kirpamės baskatais, tipo, random tiesiog, nes draugas padovanojo mašinėlę. Ir visi apsikirpam, vienas kitą apkirpam. Ir tada kokius pusę metų ten, nežinau, atauginėjo viskas ir dažnau paskirpėjo mane, pataisė, bet tai realiai mane vėl baskatu buvo beveik tiesiog nukirpę. Ir tada man augo tos pusę metų ir tada muletą pasidariau. Kokia kaip maždaug sunkiausia šukuosena, kurią esi kirpęs? Kurią sunkiausia padaryti, ar nėra tokios, kad... Sunkiausia šukuosena, aš nežinau. Tipo, atsakysiu labai durnai, kai moki nėra sunkių. Yra sunkiai šukuosena tai, ką tu labai arba mažai darai, arba ko tu nelabai moki. Tai, pavyzdžiui, dažnai būna gal hebra, kad su ilgais plaukais dažnai biškai, lekina tokios skilos, žinai, kaip ir, pavyzdžiui, gal visi muletukai taip toliau, gal daug kur nueisi, žinai, daugiau hebra su mašinėlėm dirba. Tai galim įterpti, kad buvo seniau man irgi sunkus ilgi plaukai, bet kuo daugiau su jais dirbi, tuo tampa man asmeniškai daug įdomiau dabar kirpti yra ilgus plaukus negu trumpus, nes daug daugiau tokio,
variacijų ir taip toliau. Nu, vat kaip ir pats nešioju, žinai, tai daug įdomesnės šukuoseną. Pats dabar auginu jau gal 4-3 mėnesius savo šonus jau, va, esu užauginęs, tai mėginsiu dar iki naujapų auginti. Tai irgi vat, bandau pats perlinkti prie tų ilgesnių plaukų, žinai. Tai va toksai galbūt atsakymas, bet realiai, ką esi mažiausiai kirpęs, tas yra sunkiausiai. Tai šiaip, aš vat ką noriu pats man, pasakysiu, kas man yra jaučiu gal sunkiausia, palei tai, kiek aš mažiau kad karpu. Aš sakyčiau, man yra sunkiau šiek tiek visos edgy šukuosenos, nes mūsų pagrindas yra solidžios šukuosenos, aš dirbu su vyresniais klientais ir tipo, visi daugiau mažiau tokie biznismenai, kaip pasakyti. Tai vat noriu daugiau vat, tų visų edgy muletų ir taip toliau. Tai čia yra biškai vat, gal skilas, kur aš šiek tiek lekinu, aš kaip ir turiu tą supratimą, turiu skilą, bet tiesiog nėra dar gal atidaryta jų ten tūkstančiai, žinai, kad tu tipo, žinotum kiekvieną detalę, kaip ką padarysi. Bet sakyčiau, kad, manau, neblogai darau, bet toks, jeigu savikritiškai žiūrint, žinai, va šitą vietą gal. Ką, pasiruošęs pamatyti ryšiam? Jo. O va. Žiūp. Uop. Patinka? Jo, kaip tai gerai nėra su šonu. Jo, tai va tu specialiai va tas ir buvo, kad palikom galą trumpesnį, kad tau labai nebelystų, nebesiplikrintų tie galai, kas tau nepatiko, o pačius šoniukus realiai nenufeidinom iki pat galo, iki nulio, kad irgi turėtum tos tamsos, ko ir norėjai. Kaip tik dabar. Liuks. Kaip ir įsivaizdavau, ne. Liuks, malonu girdėti. Uaba. Tai ką, iššūkis įvykdytas. Ačiū, kad žiūrėjote iki galo. Man tai labai padeda, kad žiūrite iki galo, nes tai YouTube, man atrodo, algoritmai padeda. Tai visi, kas pažiūrėjote iki galo, labai ačiū. Šiaip, nepamirškit pasubint, jeigu norit matyti kitus video, patys pirmieji, nepamirškit palaikinti, tai bus motivacija man. Ir šiaip rašykite komentarus, gal kažkokį man iššūkį meskit, kažkokius iššūkius aš pasitengsiu įvykdyti. Ir jo, mano Instagramas ir ačiū, kad žiūrėjote dar kartelį. Viso, iki kitų video.